Sveiki, mėlyje. Šią pirmąją Kalėdų dieną sulaukėme tikrai ne vieno greičiausiai sveikinimo, siurprizo, netikėtumo. Kad ir nuotoliu tai galime padaryti, bet tai yra puikus šio laikinio žmogaus būdas pasveikinti šitoj situacijai nuotoliu vienas kitą. Šiais metais, kaip žinia, ne kartą mums teko atšaukti vienai koncertą. Mūsų mielos sesės Kristuje Juditos Leitaitės koncertą. Planavome pavasarį, karantinas pirmasis. Planavome rudenį, antrasis karantinas prasidėjo ir ne vieną kartą teko nukelti šį koncertą mūsų nuostabios ir mylimos dainininkės Juditos Leitaitės. Ji yra gerai žinoma Lietuvos mastu, taip pat viena iš garsiausių kamerinio dainavimo atlikėjų. Ir nusprendė atsiųsti mums linkėjimą nuotoliniu būdu. Nuotolinį sveikinimą, muzikinį sveikinimą. Ir mes esame labai dėkingi Juditai. Thank you.
valia yra.